Taigi, laba diena, sveiki. Ar laba vakarą, arba laba naktį, kada žiūrėsite, gal laba rytą. Aš esu Saulius Bagdonas, čia šalia manęs yra Irena Oliver. Oliver, labai įdomi pavardė, iš tikrųjų paskui supratau, kodėl tokia, taip. Ir mes turim šiandien 250 tūkstančių svarų. Žinau, kad čia kita pusė važiavo iš tolio, 250 tūkstančių svarų. Ir aš supratau, kad šitą dovaną jūs esat gavusi tikrai savo kišenę. Tai yra ne dovana, tai mano buvo uždarbis už 5 mėnesių darbą, kai taip. Aš tapau mūsų kompanijoje, vienoje iš tinklio marketingo kompanijų, aš nežinau, čia galim pasakyti pavadinimą. Gal nelabai? Galima visada. Tai aš esu FM World kompanijos lyderė pasaulyje. Ir kai tapau pirmąją Jaspio žvaigždę, tai va tą čekį gavau už 5 mėnesių darbo triušę. 250 tūkstančių svarą, jo. Tai aš tiesiog norėjau pradžiai praintriguoti, mes dabar esam iš esu Londone. Lutonas, Londonas, jo, čia tas pats visas didelis, visa Anglija turbūt kaip Londonas, ne? Tai tiesiog esam dabar čia, svečiuojas namuose, labai skaniai privalgiam ir man iš esu labai įdomu, nes tai yra pirmas žmogus, kurį aš kalbinu apie būtent tinklinį marketingą. Buvo žmonių, kurie dirba tinklinį marketingą, bet jie kažkaip apie tai per daug nekalbėjo. Buvo būtent taip, kad jie turi ir kitų veiklų, kurie nekalbėjo, o čia yra žmogus, kuris vien yra apie tai. Ir kodėl ta tema iš jis yra svarbi, todėl kad labai daug yra mitų įvairiausių, labai daug yra įsitikinimų ir aš ne vieną jų turėjau, gal dar iki šiol ir turėjau. Ir, pavyzdžiui, man kas yra įdomu, kad kai aš bendrauju su žmogum arba kai išmatau tą veiklą socialinėje erdvėje, man atrodo patikima. Ir, pavyzdžiui, žinot, kaip yra, dėl ko va, turbūt mūsų ten tėvai, sako, va, mėla mūsų matyti, ne, tai mūsų tėvai, kai kur yra nusivylę, primestavo 1000 rublių ten litų, paskui ten taloną ar 1000 eurų ir prarado, gal ten su kuris bitcoinas nusivylė ir taip toliau. Ir čia atrodo pakankamai yra stipru. Ir aš mačiau kelias kompanijas iš tikrųjų po pasaulyje, kurios, man atrodo, tikrai stiprios ir kalba apie tiesą, kalba apie tai, ką iš tikrųjų galima padaryti. Ir man labai yra įdomu, iš tikrųjų, nes daugelis turbūt iš jūsų irgi galvojate nebūtinai kur savo verslą, nebūtinai daryti savo kompaniją, nebūtinai susipirkti didžiausius ofisus, įsinuomoti ir taip toliau. Bet gal galvojate kažką jau daryti kitokio, ne? Būtent aš dar pas nesu pasirašęs ne vienai tinklinio marketingo kompanijai. Ir, bet man tiesiog yra labai įdomu. Mano žmona bandė kelias, jai šiuo atveju nepavyko, nes ten buvo tam tikrų dalykų, ne tiesiog bijojo tą daryti. Ir turbūt pakalbėsim ir apie baimės, apskritai, kaip žmonės dėl ko jam nepavyksta, nes manau, kad tai, ką būtent tinklinis marketingas gali padaryti su žmogum, jeigu jis gali padaryti tinklinio marketingą, tai jis gali tą patį ir gyvenime padaryti, ne? Tai mes kalbėsim. Ir dar vienas dalykas, tiesi klausimą, bet jau klauskite. Labai buvo įdomu, kai aš mačiau moteris, kurios atėjo į mano seminarą, ten buvo apie atras pašaukimą ir taip toliau. Jos tokios energingos, visos spalvotai, gražiai apsirengus ir taip toliau. Sakau, ką jūs damos veikiat? Mes esam tinklinio marketingo. Ir ten paminėjo vieną kompaniją, žinai. Sakau, aš suprantu, dėl ko jūs esate daug gyvesnės negu 30-mečių suniūrė ir skundytis, kad jie neturi savo mylimos veiklos ar savo darbo. Tai mylėjai, dabar ką mes darome? Pasidalinkite šito video, jeigu tik tai galite, aš tikrai, arba pasidalinkite to vietoj, kai man matysite, kad jums yra naudinga ir įdomu. Mes šiandieną kalbėsime apie kelis dalykus. Kaip galima tiesiog kurti savo verslą šiandienai, turbūt su labai mažom investicijų, teisingai. Arba visai be investicijų. Kaip apskritai save įgalinti, gebėti bendrausiu žmonėm, gebėti skambinti, susitikti ir numesti visas baimės. Nes aš jau dabar jau tiek pripasakau savo istoriją ir dabar klausysime istorijas iš Irenas. Taigi, sako, rodo tą raudoną tašką ant kaktos, atsiprašom, bet iš tikrųjų mums nepavyko nuimti jo su Gediminu, tai palaukit, pažiūrėsim, gal nuimsim. Čia ko gero, dėl to, kad tavo tas telefonas. Ne, nuimiau tašką, jo, nuimiau. Tai. Va tau nosies. jo, geras jis, jo, tai tiesiog tas taškas, tegul jisai ir būna, bus smagiau. Jo, čia yra tas taškas, jisai vis nenusiema, palauk. Žiūrėk, baltą dabar galiu uždėti tašką, jeigu nori, arba žiūrėk, delyt, gal tą tašką išrinks, va ištriniu, labai faina. Sako, Lena, jums, žiūrėk, aš galiu kur noriu jų pridėti, dar pridėti, gerai, smagu. Taigi, bus smagesnis video ir mes kalbame apie tinklinį marketingą, tinklinę rinkodarą, taip padinkime, ir ne tik apie tai, metam visus mitus į šoną, žiūrim, kaip yra iš tikrųjų, gerai? Tai visi klausimai, net ir nepatogus yra klausimi. Laukiami ir mes kalbėsime apie tai. Man labiausiai įdomu. Neprotingų atsakymų, klausimų nebūna, būna tik nekvalifikuoti ir neprotingi atsakymai. Jo. Tai va, tai parašykite dar, ar gerai matote tiesiog, gerai, nes aš čia dar turiu kažką. Pirmą kartą su Gediminu su Vyčiu fintų prispaudėm, ir dabar labai įdomi viskas matosi, labai gerai. Nu va, super. Taigi mūsų, wow, jau 50 žmonių žiūri, reiškia tikrai visiems įdomu, kaip uždirbti tų pinigų ir kaip turėti daugiau kelionių. Tarp kitko, mes turėsime šiandien prizų.
Dar nenusprendė, Irena, turbūt ką padovanosime. Tai mūsų, kadangi kompanijos pagrindiniai produktai yra kepalai, tai ko gero visi gaus, reikia tik sugalvoti už ką. Jo, uždalinimas, tiesiog kas pasidalins ir tiesiog po to burtų kelių ištrauksime. Taip, taip, taip. Tai kas yra Lietuvoje, tai Lietuvoje, manau, yra galimybė atsiųsti ir atsiimti. Penkis prizus skirsim. Penkis kepalus, kas pasidalina penkiems žmonėms. Jo, padarysim loteriją, kodėl loteriją? Turėsit parašyti man asmeniškai, kad pasidalinote, taip, ir paskui padarysim loteriją. Visą galite parašyti, kad noriu, visą parašyti, kad noriu, gerai. Jo, tai dabar ką, keliaujam, penki, nustebinot, penki, šiandien kepalai atkeliaus tiesiai pasidalinus per kelias dienas, pažiūrėsim, kas daugiausia pasidalino tiesiog, arba tiesiog kiek čia tų dienų? Savaitę laiko. Savaitę duodam? Mm. Nu gerai, duodam savaitę. Tai per savaitę jau daug kas nežinot ir paskui pamirštum, tai gerai. Tai penkias dienas, gerai. Penkias dienas, gerai. Tai va, ir kalbam, gerai, viskas. Taigi, Irena, kaip jūs ne visada buvo tokia motivuota, turbūt. Ne visada turėjote šypseną, ne visada turėjote savo brangius kostumėlius, ne visada turėjote brangias keliones. Ir kažkada buvo tas laikas, kai vis dėlto iškilo tas klausimas, nu, vat, noriu kažką veikti gyvenime, ne? Tai kas paskatino jūs apskritai vat, atrasti tinklinio marketingo įmonę? Tai buvo pirmoji įmonė jūsų, kaip tai viskas? Ne, tai buvo ne pirmoji. Mhm. Su tinklinio marketingo industrija aš susipažinau Lietuvoje. Ir aš atsimenu, grįžau iš kelionės, mano brolis gyveno Australijoje, esu Amerikoje, grįžau iš Australijos ir pasikeitus labai stipriai klimatui, labai blogai pasijutau. Ir mane ten viena kosmetologė pakvietė į prezentaciją ir ten kalbėjo apie tą, kokia ta gera industrija, kaip taip gerai. Man kaip ir patiko visą tai, tik aš galvoju, aš klausiu, ar Australijoje yra? Sako, o jeigu aš turėčiau Australijoje, nors vieną, sako, distributorių, tai aš toj galim būti milijoną uždyti per metus. Galvo, oho, o aš tai ten pažįstu ir ne vieną žmogų. Ir aš pabandžiau produktus, bet man pradžioj netgi ne tai, kad geriau, bet blogiau pasidarė, už tai, kad galbūt paumėjo. Bet paskui, kaip sako, atsiverė akys, aš į tą kompaniją užsiregistravau ir pasirodo, tai buvo tai veidrodinio atspindžio diena, kai nusprendė kažką padaryti gerai, tai... Čia būtų apie tam Ne. Mm-hmm. Tai buvo visai kita kompanija. Mm-hmm. Ir tai irgi buvo maistinių papildų kompanija, kur po šiai dienai Lietuvoje, Tarybų sąjungoje buvusioje gyvoje, bet Anglijoje ta kompanija nebuvo užregistruota oficialiai. Mm-hmm. Tai man ten paskui užsiregistravau, man ten patiko ir aš labai tą norėjau tą veiklą plėtoti ir kai ištekėjau ir atvažiavau į Angliją. Bet Anglijoje dėja ta kompanija oficialiai nebuvo užregistruota, tai kadangi mano vyras dirba vyriausybėje, tai aš nelabai, bet visiškai neturiu teisės užsiminėti nieko nelegaliu. Taip, kad jeigu kas nors dabar iš čia žiūrinčių mano, kad tai yra nesąmonė ir tai nelegalu ar kaip nors taip toliau, tai žinokite, kad aš visiškai jokių būdų negalėčiau to užsiminėti, nes mano vyras dirba vyriausybėje ir pirmiausiai pirmas dalykų, tai man būtų neleista nedaryti. Taip, jūs negalėjote tiesiog vystyti to verslo. Aš esu, kodėl aš tai galbūt labai svarbu, kodėl aš tai darau, ne? Taip. Lietuvoje tai pradėjau dėl to, kad sveikatos norėjau. Taip. Paskui kaip ta sveikata kaip ir pasitaisė. Nėra paslaptis, kas ten tokio buvo, realiai ką išsprendėt, kokia problema? Šiaip tai iš tikrųjų, žinot, kaip sakyt, aš, kai aš mokiausi, man šiuo metu 61 metai, kaip man... Kai aš mokiausi vidurinį mokyklą, tai mano sveikata buvo tokia bloga, kad aš 10-11 klasė, tais laikys būdų 11 klasių, buvau net mokama paskirta gydytojų mokyti namuose. Tai nelabai dažnam, kam buvo skirta. Bet aš išmokau su savo problemomis gyventi. Tai tiesiog, kad būdavo, iš ryto man labai skaudėdavo galvą. Aš visiškai negalėjau į mokyklą. Iki kada tai tęsiasi tas galvos skausmas? Realiai, vat, kiek metų jis įtruko? O, ilgai, bet aš netgi ir po vidurinės, vat, ir negalėjau paskui ir mokytis aukštojų mokyklai, nors aš svajoju tapti psichologę. Nors, tai dabar, ką aš darau, man tai... Dėl to galvos klausimų, kurie buvo, ne? Man tai baigėsi? Aš dabar geriau jaučiuosi, negu man buvo 18. Tai galima suprasti, ne? O kaip man, kas vat padėjo iš esu? Tiesiog darbas su savimi, pačiam tu pats, mes patys, jeigu norim, mes jaučiamės gerai, be abejo ir medikai, ir medikamentai mums padeda, bet jeigu mes, tai va, pasirinkimas teisingų kompanijų, aš dabar žinau, galima sakyti, kad beveik visas tinklinio marketingo kompanijos, kurios maistiniais papildais,
prekiauja. Mes dabar jau irgi turim maistinių papildų, kuriuos pati puikiai vartoju. Ir tiesiog patai išmoks, niekas už mus neišmoks gyventi teisingai, jeigu mes patys to nenorėsim. Tai va turbūt tas labai toksai svarbus, kad aš norėjau. Kai atvažiavau į Angliją, kai ištekėjau, tai va man dabar 61 metai, mano sūnus gimė, kai man buvo 39. Tai aš tokia jau nesu ne jaunos, jau tu man saugiau į vaikus tinkė, taip? Taip. Aš esu jau, tikrai žinau, ko aš noriu, kad norėčiau kažkokį tai geresnį gyvenimą. Bet jūs važiavote, jūs turite tik vyrą ir neturite jokių papildomų pinigų, nes tai, kas buvo, palikote Lietuvoje. Taip, aš ten kaip ir buvo verslų, kuriuos investavau, buvo verslų, kurie su, kaip sakyt, ne tai, kas sudegė, praradau daug pinigų, kad nepraras gero vardo, vadinasi, iš kitų verslų traukiau pinigus, atsidalinau, kam buvau skolinga ir likau, tokia galima sakyti, su kūdikiu. Aišku, tai man, aš jo visą laiką labai norėjau, pagimdžiau sūnų, bet pinigų neturėjau. Kai ištekėjau, o supažinau su savo vyru, ištekėjau, atvažiavau į Angliją, tai galvojau, kad, kaip sakyt, atjojo princas ant balto žirgo. Bet žinote, pradžioje kaip viskas kaip ir labai gerai. Viskas gražu, kaip pasakoj, bet vėliau tie kultūrų skirtumai atsiranda. Tas ir bendravimas. Ir aš turiu sūnų, mano vyras turi sūnų iš ankstesnės, ne santuokos, bet santykių. Santykių, taip. Tas berniukas Kameronas yra metais jaunesnis už Mindaugą. Tai mums buvo patogu gyventi kartu, kad, kaip sakyt, vaikai labai panašaus amžiaus ir vat jie žaidžia gražiai, viskas labai gerai. Mano vyras labai rūpestingas tėvas savo sūnui, tai pirmiausia, aš pagalvojau, kad būtų labai rūpestingas ir mano, ir tikrai taip yra. Ir mes gyvenam Lutone, čia vat keturių miegamų namas, bet angliški namai nėra tokie dideli kaip Lietuvoj, taip? Taip, taip. Bet vienas kambarys buvo skirtas Kamerono žaislams. Ir berniukai labai gražiai žaidė visą laiką. Bet kai susipyksta, kartai žinot, nepasidalina kokio žaislo, ne, mašinėlė tavo ar taip. Ir tada, čia ne tavo, čia mano. Taip. Ir man... Tie, kurie esate tėvai ar mamos, tai tikriausiai žinote, ką tai reiškia, kai ir jūsų vaikas nori, matai tos akutės, prašo, norėtų turėti, bet jis negali to turėti, jis yra nuosavybės. Nu, kažkaip tiesiog aš atvažiavus, aš ne... Ką gali Anglijoje veikti, kai ne jauna moteris, be anglų kalbos, tai... be įsilaimo anglių? Nemokėtų angliškai visiškai lygos. Žinojau, ko klausiu. Pasakiau savo vardą, pavardę, kiek man metų, ko klausiu, bet nelabai supratau, ką man atsako. Vadinasi, kalbėjau kaip saklas su kurčiu. Taip? Tai jūs norėjot, jūs motivacija buvo, kad vaikui galėtume duoti viską? Taip, vaikui norėjau duoti viską. Norėjau, aš daviau savo tada, atsimenu, kaip, nes vienos prezentacijos metu aš pradėjau verkti ir negalėjau sustoti, nes būtent man tas vaizdas iškilo prieš akis. Ir aš pagalvojau, aš asfaltą griaušiu, aš žolę valgysiu, bet aš padarysiu viską, kad pakeisti ir padaryti gyvenimą savo geresnį savo ir savo sūnui. Dabar aš noriu pasakyti, kad ir mūsų šeimoje viskas labai gerai, ir tas Kameronas labai dabar gražiai elgėsi su manim, nors anksčiau jo mama nuteiginėdavo prieš mane, tai sudėtingas tas gyvenimas buvo. Ir vyras visai, nes kaip nežinojus tos industrijos, nes kaip galvoja žmonės, dažiausiai, kad užsiregistruoti nieko nedaryti. Nepalaikė pradžiai versle jūsų. Absoliučiai. Ką sako, ką jūs darot, ką čia darai? Nu, kažkokiai taip pigus kvepaliukai, nu tai koks čia gali būti verslas, kai jis nusikaltėlių gaudytojas, jis ten Amerikoje daug metų praleido, jis ten daug tų nusikaltėlių sugavo, kus ten kokį vieną 25 tūkstančių ar 100 kokio tūkstančių dolerių už vieną žmogų, tai jam čia tai kažkaip tai atrodė, kad kažkokia tai nesąmonė. O į šitą tinklo marketingo kompaniją, tai aš... Irgi galima atsitiktinai pakliuvau. Nes... Dar kartą priminsiu, per pirmus 5 mėnesius 250 tūkstančių svarų gavo į savo sąstą. Klausau, ne pirmus 5 mėnesius. Per
kai, tapo, kai kompanija įvedė trečią marketingo planą. Supratau. Tai buvo po 7 metų. Ai, 7 metų. Nu, tai jeigu būtų anksčiau, tai galbūt jau ir anksčiau tą pasiekusi. Bet pirmus rimtus pinigus uždirbau 7 mėnesį ir tai buvo apie maždaug beveik 5000 svarų sterlingų. Mėnesį. Taip. Geras. Tai žiūrėjau, dabar va pakalbam apie tą įdomią dalyką, nes daug kas apstai, va, nesvarbu kokia iš išrėjus, dabar paėmėte, atvažiavote į Angliją ir tiesiog susikūrėte savo šeimą čia, naują šeimą taip. Ir kas vyksta, nežinot anglų kalbos, ir jūs Anglijai bandote prasimušti, pavadinkim. Nes jeigu tai paprastai, va, pavyzdžiui, mes esame lietuviai, taip, gyvenam Lietuvoje, tai paprasta, visi turim pilną giminių, draugų, pažįstamų, kalbam tą pačią kalbą, viens kitą pažįstam, aišku. Čia jūs atvažiuojate, kaip, pasakyk, kaip padaryti taip, kad ką jūs padarėt, aišku, pirmas dalykas, jeigu noras, didelis, noras iš tiesų daryti, uždirbti, sukurti kažką. Per 7 mėnesius, kaip padaryti rezultatą, kad netgi uždirbtum 5000 svarų? Apie ką tai yra kalba? Tai yra, reikia visą save mobilizuoti taip ir atsiduoti tam. Pirmiausia, pabandyti produktus. Jeigu jūs bandot kažkokią tai kompaniją produktus ir pagalvokit, jeigu jums tas, ar tas produktas jums patinka taip, kad jeigu tai nebūtų jūsų verslas, ar jūs jį naudotumėt? Mm-hmm. Pirmas dalykas. Toliau, ar jūs žinote žmonių, kuriems taip pat tas produktas gali patikti taip pat kaip jums? Mm-hmm. Ir tada reikia dalintis tą informaciją su visais, su visais, su visais. Tai aš noriu pasakyti, kad aš nenustodama kalbėjau dieną ir naktį. Mokėtis angliškai kalbėti. Mokosiu angliškai. Aš pradėjau, susipažinau su šitą kompaniją anglų kalbos koledže. Nes viena moteris manęs paprašė telefono. Aš jau bent žinojau, ko aš klausiu, tik nelabai supratau, ką man sako, ne? O ta lenkaitė, jos anglų kalbos žinios buvo dar žemesnės. Tai ne tiesiog paėmė mano telefoną. Paskui aš tai pradėjau naudoti netgi galbūt ir savo versle. Tai vadinasi, tau nereikia pačiam mokėti kalbėti, reikia paimti žmogaus telefoną. Reikia visą laiką daryti tą duplikaciją vadinamą. Kai paėmė iš manęs tą telefoną, man kitą dieną paskambino Anglijos ofiso savininkė ir sako, čia tinklinio marketingo kompanija nauja, o kadangi aš jau buvau pabandžius to, kaip sako, toje papildų kompanijoje apie susipažinus, kaip tai veikia, buvau, žinau, atvažiuos moteris parodys. Atvažiavo tos moteris, parodė man tą atidarę, tą mėginukų, tą rinkinį, pabandžiau aš 5, žinokit, man nieks nepatiko. Kodėl nepatiko? Todėl, kad aš iš karto tiesiai iš mėginuko prie nosės. Niekada taip nedarykite. Tiesiog, jeigu tai yra purškiami, taip pat purškite. Jeigu tai yra tepami, patepkite ir palaukite. Aš pabandžiau 5 ir man nei vienas nepatiko. Mhm. Tai vadinasi, galima sakyti, kad aš atsitiktinumo atsidūriau šitoje kompanijoje. Ir ko gero, jeigu kas nors man būtų po to klausęs, ar tai gera kompanija, sakyčiau, bloga. Nes man nepatiko. Nes sakau, kokia tai kompanija, sako Lenkų. Aš sustojau šalia židinio, šitų čia važydinį šalia manęs. Ir galvoju savo, nepatogu buvo man jas įžeisti moteris, bet aš galvoju, tie palai turi būti prancūziški, ar ne taip. Bet iš tikrųjų laboratorijos, kurios kuria kvapus, kuriuose dirba žmonės, kurie vadinami nosimis, kurie kuria tos kvapus, visiškai nieko bendro dažniausiai neturi su tomis kompanijomis, kurios tą, kaip sakyti, realizuoja ar savo vardą deda ant tų kvepalų ir pardavinėja, taip? Realizuoja. Taip. Tai va, tai man... Aha, tai aš dabar klausydama suprantu, kad jum padėjo, bet pradžiui lyg net atgrasė pas produktas. Taip. Bet vat kas padėjo, nu gerai, vieną norą girdžiu, ne? Vieną tai, kad, nu gerai, kas, kaip padaryti, ar tik to užtenka, kad per 7 mėnesius gauti komisinių 5000 svarų? Kam patiktų 5000 svarų per, ten, pavyzdžiui, 7 mėnesius? Ne? Aš nežinau, ar būtinai kiekvienas gali pakartoti tą istoriją. Gal gali ir geriau padaryti, gal ir neįmanoma. Gali padaryti ir geriau, be abejo. Bet tai kas, pavyzdžiui, aš dabar kalbėjau su viena mergaite, jinai ten kažkokia kitoje kompanija yra, tinkliai marketingas sako, aš metus dirbu, sako, tikrai dar negaliu iš to pilnai išgyventi, ne? Jis sako, tikrai tai yra sunku, jai asmeniškai yra sunku.
Tai su kokiais sunkumais pati va susidūrė, man tas labai įdomu. O kas pasakė, kad lengva? Jo, tai va įdomu, su kokiais sunkumais. Kas pasakė, kad lengva? Tai va su kokiais sunkumais susidūrė pati. Žmonės tie, kurie žino mane, žino, kad aš kaip sako, unstoppable. Taip. Kad aš tai darau, ir darau ne vien dėl pinigų, aš tai darau, kad man tai patinka. Taip. Aš darau, kad man tai, ko tu norisi. O mano istorija šitoje kompanijoje, todėl, kad atsitiko taip, kad mano vyro sūnus, tas mūsų antras berniukas, Kameronas, susilaužė ranką, tos moterys netyčia paliko tą papkutę, pas mane ir išėjo. Ir su kaip... Tos, kurios pristatė jungti šitą veiklą. Taip, mane patiko, paliko ir galvojau, taip ir ateisi pasiūrėti. Neįsiu tą FM grupą, taip. Ne? Ne, jokių būdų, net nepagalvojau. Tuomet net kitų produktų ir nebuvo. Mes dabar tai turime virš 1000 produktų iš visų rūšių. Tai ir tikrai, kam reikia, ką, kokie yra, reikia pabandyti, kad žinotum, ar tau jie patinka, taip? Taip. Tai kai Kameronas susilaužė vieną ranką, o per tą pačią savaitę laiką antrą ranką, tai pas mus pradėjo mūsų lankyti, nes daugumą lietuvių padėjo aš atvažiuoti į Angliją. Susirasti darbą, čia įsitvirtinti Anglijoje. Tai žmonės gal norėdami, gal žingeidumo vedinį, gal norėdami pagelbėti lankiamus ir užkliuvo tą mėginukų, tą papkį, mėginėlį už akių, sako, kas čia? Sakau, ai, be jokios emocijos, kad tai yra nauja kompanija, bet be jokios taip visgi. Kai mes su kažkas mums patinka, mes labai su energija kalbam. Taip. O kaip mums nepatinka, tai kažkaip tai, ah. Bet tikėjimo. Ir, jo, ir nuėjus į virtuvę ruošti arbatos kavos, girdžiu, oi, kaip čia pat, kol geras lapas, kol geras lapas, ir galvoju, kad jie mane nori, kaip sakyti, nupapirkti. Žinot, kokia nors, kokia tavo močiutė, ten kur nors turgui pardavinėja, kokia nors krimuką, nu, ton veidu netepsi, bet man kulnių nakčiai patepsi, galbūt, žinai. Tiesiog taip galvau, bet atėjus į kambarį su ta arbata kava, pajutau labai skanų aromatą nuo vienos mano savo draugės Birutės. Sakau, ir ko tu čia pasikvėpinai? Sako, ką žinau, kažkoks numeris 18. Dabar mes žinom, kad tai yra vienas iš tų į sudėdamosios dalys. Labai artimos, labai garsiam kvapui pasaulyje. Ir kita mano giminaitė sako, duok man tą mėginukų papkutę nusinešiu į fabriką. Ji nusinešusi pasidėjo ant stalo per pietų pertrauką ir kaip 30 užsakymų, nežinotama kalbos, padarė 30 užsakymų, tada aš pagalvojau, kad čia man pats Dievas tokią galimybę davė, nes kitaip netaip nepasakysi, nes nežinot kalbos, ir tarkim, kad aš ir būčiau labai norėjus dirbti su tais papildais, tai baisiniais. Tai vadinasi, anglių, jeigu nėra oficialiai, vadinasi, man vyras jokių būdų neleisų naudoti ir jis nenaudos jokių būdų, nes tai yra neregistruoti, nes gydytojas neprirašė, tai taip ir visiškai nereikalinga nieko, taip. Tai va, dėl to aš pagalvojau, kad čia yra labai gera pradėti galimybė. Ir... gerai atrodo, nežinau kalbos, gera galimybė pradėti. Taip, nes... Nes kvepia, supranti, kai tu kai kvepia. O kvepia, visi supranti vienodai. Kai kvepia, tai tu matai, jeigu aš tau mėginuką vieną, vieno rankos kitą, tai kur daug didesnė bus šypsena, tai ten suprantu, kad tau tas geriau patinka. O pinigus gali parašyti. O pinigai tai buvo jokingi ir dabar yra jokinga kaina. Ir, kaip sakyt, be didelių investicijų. Aš va dabar nesenai, praeitą mėnesį labai daug keliavau. Ir Rusijoje mes dabar labai stipriai plėtojom šitą verslą. Ir priėję merginos paprašė manęs įtakoti kompaniją, kad jie kataloge, vadinasi, mes turim kainas distributorius, vadinasi, tie, kurie vartuojam verslo partneriai arba klientai su nuolaida viena kaina, o kataloge yra kaina, kurią rekomenduojam, jeigu parduodam. Paprašė, kad vietoj prie 600 dadėti vieną rublį. Rubliais ten. Vietoj 600 rublių, kad būtų kaina 1600. Vadinasi, nes per pigu. Nes tai pagalvokit, kas paprastai tinklinio marketingo industrijoje labai viskas brangu. Viskas yra brangu ir sakoma, todėl, kad sudėtingos technologijos, ir tikrai ten tos sudėtingos technologijos naudojamos. Taip. Ten tikrai sudėtingos technologijos naudojamos, tikrai geri produktai. Bet kad produktai būtų ir labai aukštos kokybės, ir dar tokia gera prieinama kaina, aš netgi buvau pirmoji, galbūt iš tų, nežinau, ar gal vienintelė, bet viena iš tų, kurie prašėm kompanijos vadovybės, kad įveskit mums ir brangesnių produktų. Nes, kaip kiti mums sako, atrodo, kad net nepatogu, net, kaip sakyt, būti kompanijos nariais, nes tokios kainos žemos.
Taip kad taip, būna atvirkštis variantas. Tai kame yra stebuklas, kad žema kaina, ne, nu, pavyzdžiui, paties produkto, ir kaip tada žmogu, kaip jūs būdama vat, tam pradžia, savo pradžia, nu, visą pradžia jūsų veiklos, kaip jūs uždirbat? Nes aš, pavyzdžiui, dabar žiūriu, vat, jis turi kažkokį Winner, kaip čia palau, Business Person of the Year, Irena Oliver FM grupė. Aha, tai čia aš matau dar ne vieną. Ten dar vat, pridėta gal 6 padalnojama, čia gal 5 guli, čia dar 2. Ir jūs, kiek, aš kai sprantu, vos ne kiekvienais metais, nu gal ne kiekvienais, galbūt po apdovanojimą. Aš esu... už ką? Tai šitas apdovanojimas yra iš smulkaus verslo asociacija. Anglijoje yra, čia yra Jaspio žvaigždė, neįžeidinėkit, prašau. O kas šitokia Jaspio žvaigždė? Jaspio, tai yra trečio marketingo, tai va ta čekį, kur tu parodėjai. Tai kai aš tapau pirmąją Jaspio žvaigždė pasaulyje, kaip ir pasaulyje, mūsų kompanijoje. Supratau. Tai va tada aš ir gavau tą čekį, nes 9 mėnesius niekas kitas to lygmens nepakartojo. Vadinasi, mes Lietuvoje esam patys geriausiai. Tai pasakykite tą paslaptį. Čia Gintaras klausimą klausimą, paskui atsakysim jam. Aha, tai va dabar o apie tą kitą prizą. Taip. Tai aš esu vers, čia yra Business Person of the Year, tai čia būtų smulkaus verslo asociacijos organizuotas konkursas, kuriuos jie organizuoja kas metai. Tarkim, labiausiai ekologiškas verslas. Čia net ne FMG apdovanojimas. Ne, čia yra Anglijoje. Kažkas panašaus, kaip jeigu kas dar atsimenat, kaip Lietuvoje buvo profsąjungos. Tai yra kažkas tokio kaip profsąjungų organizacija, kurie padeda smulkiam verslui. Tarkim, ten mokesčius padėti, ten tvarkytis, ten visokio tokio. Ir jie kas metai daro, ten gali būti nariai kas. Mažos parduotuvės, negali būti dideli prekybos centrai, bet tarkim, stomatologai, bankai negali būti, bet gali būti apskaitininkai, kavinukės, visi žmonės, kas turi privatų verslą. Taip? Tai va, aš esu narė ir pirmais metais, kai aš įstojau, tai sudalyvau tam konkursą, tai buvau finalistė, bet man nepasisekė laimėti ir kai aš paklausiau, kodėl, tai pasakė, kad nesąmonė, kad kažkokia taitė lietuvaitė be geros anglų kalbos ir gali taip kažką taip pasiekti. Tai nedavė pirmais metais. Ne. Tai paskui mes pristatėm visus dokumentus, ką reikėjo iš kompanijos, kokius tikrai pinigus uždirbau, tikrai kokius mokesčius sumokėjau, laišką, kaip sakyti, palydimą iš kompanijos, kad esu tokia tikrai neišgalvota asmenybė. Toliau, jeigu mano komanda gavo apdovanojimus, mašinas, tarkim, už tam tikrus lygius pasiektus, tai netgi nusintėme fotografijas su tų žmonių mašinomis, su telefonais ir adresais. Nes mano komanda yra visame pasaulyje, beveik 54 pasaulio šalyse. O šiai dienai automobilių virš 85 yra gauta mano komandoje. Ir tai yra ne loterija, ne laimėti. Labai žmonės kartais klysta, kad tai laimėjo. Nelaimėjo. Tai tie žmonės įrodė savo triusu, savo darbu, kad jie padarė daug daugiau negu kiti. Nes yra, kaip sako posakis, kad mūsų čekis parodo, kiek žmonių mes pagelbėjom pakeisti gyvenimus, kiek padėjom. Ir man netaip įdomu būtų, kad kaip kokiam tai milijonieriui padėti uždirbti dar vieną milijoną, bet tarkim, kokiai nors daugiavaikiai mamai ar vienišai mamai, kad nereikėtų eiti papildomai kokiu tai viršvalandžiu dirbti, kad galėtų gerais produktais namus valyti, gerus produktus vartoti. Ir jeigu jinai dar rekomenduoja užsidėtų pinigėlių, tai, kaip sako, jos šeimos gerovė kilt nuo to. O jeigu dar, tarkim, kaip Anglija, tai yra šalis, kur lengviausia pradėti verslą už tai, kad visos tautybės yra čia. Nors iš tikrųjų dabar žemės pasakysiu tokias, sakyčiau, kaip sakau, jokiuosi kartais paslapti, žemės rutulys apvalus. Reikia turėti tik internetą, telefoną ir norą bedrauti su žmonėmis. Tik tai tiek, kad dauguma žmonių, kaip gimsam išmokstam kalbėti, važiuoti, o kaip ateinam į tinklinį marketingą, staiga mes nežinom, kaip kalbėti su žmonėmis. Todėl, kad jeigu mes einam,
kaip Tarybų sąjungos sakytos, su rubliais akysiai į žmonės, mes nieko nepasieksim. Taip. Čia klausia, ar reikia praneškai pasidalinį, ne, nereikia, mylėjai. Dar kartą priminu, kas naujai prisijungėte, tai netgi 5 žmonėm padovanos arba moteriškus, arba vyriškus kvepalus, priklauso, kas laimės, kas tiesiog pasidalins. Tam specialiai komentuoti nieko nereikia, tiesiog pasidalinkite, mes viską labai aiškiai matysim pasidalinimą. Jo, pato tikrai pilnai užteks pasidalinimo ir aš tiesiog matysiu visus pasidalinusius žmonės. Ir mes po 5 dienų... Tie, kurie matys, tai pakartojame, irgi gali dalintis. Irgi taip, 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 čia pilnai, 100%. Tiesiog netikėtai, sako, 5 kvepalus padovanosiu, tos, kurios sako, kad tikrai jie labiausiai patinka. Ir aš atsinu pasakot vieną istoriją, kad vieni žmonės sako jums, nu, Rena, man reikia pinigų. Taip, jums sako, man reikia pinigų. Jūs sakot, tai gerai, aš atnešiu ten, ką atsakot, kalną kvepalų, ten ir taip toliau, ne? Bet jis sako, ne, mums reikia pinigų. A, tai, bet, kai, tai čia tu turėjo vienį, kad, kaip man prašė, labdaros. Taip, taip. Jūs sako, bet norit padėti žmonėm, ne? Tai moteris parašė laišką man, kad mums sunki materialinė padėtis. Aš sakau, gerai, kuris gyventa Lietuvoje, aš sakau, aš jums atsiųsiu už 1,000 eurų produkcijos ir atsiųsiu savo merginas, jums padarys prezentaciją. Tarsi jūs padovanos norėtų? Taip. 2000 eurų norėtų padovanoti įvairiausių produktų. Papildų, ten make-up ir taip. Valymo priemonės, jeigu ten sūnus buvo ten neįgalus, tai vadinasi valymo priemonių. Sakau, atsiųsiu savo merginas, kurios padarysim prezentaciją, parodys, kaip tuos naudotis, o jūs dar pasikviesite kaimynių, tai galbūt, jeigu norėtų mūsų kaimynės irgi įsigyti, tai būtų jūsų verslo partneriai ateity, nes visi būtų perka kaina viena, o su nuolaida tai būtų 30% nuolaida. Tai žinote, ką man pasakė moteris, ne, sakau, ką jūs tais pinigais darysit? Sako, pirksiu, parduotuvėje reikia valymo priemonių, nežinot, kaip sakyti, gulintis ligonis, reikia valymo priemonių. Tai aš sakau, aš jums jų atsiųsiu. Sako, ne, man reikia pinigų. Tai vadinasi, aš turiu užsisakyti iš kompanijos, juos parduoti, arba savo komisinius naudoti, ane, arba atlyginimą, ir jai atiduoti. Ir ne, kad su tais pinigėliais nuėtų į parduotuvę ir nuspirtų kažkokios, daug manyčiau, kad žemesnės kokybės produktų, ir pakeltų, tarkim, kokios tai maksimos, nežinau, kokios parduotuvės, bet kurios pelna. Tada aš galvoju, tai vadinasi, tam žmogui galbūt netam tie pinigai reikalingi, visiškai ne tos priemonės reikalingos. Bet šiaip, aš klausydamas, aš ką supratau, ką jis norėjo duoti tą meškerę. Taip. O ne tai, kad, nes aš pasirėjau, net, pavyzdžiui, tyrimai yra parodyti, nu, realias istorijas, kad žmonės laimi net ne 2000, tai yra tik 2000 eurų, arba ne 2000 km eurų, laimi milijoną. Arba ten kažkiek 100 000 eurų svarų ir jie grįžta į tą patį tašką darbą, net dar blogiau. Tai nes jie nes tiesiog nemoka naujų tų pinigų uždirbti, išlaikyti ir naudoti. O jūs šiuo atveju bandyt pasiūlyti va tą... Taip, būtent, aš galvoju, pasižiūrėjęs, kaip įsiaiškins, ar tu parekomenduotum ką nors savo draugų pažįstumui, tai kas tau nepatinka? Ne. Tai pasakyčiau, kad rekomenduočiau, kad neit. Taip. Sakyčiau, kad apsaugot bandyčiau. Taip. Ir be abejo, tarkim, kai kurie kvapai, tai tie, kas laimėsime, susisieksim, nes, kaip sakyt, ko jūs mėgsat, ar kai gaivesnė, ar saldesnė, nes iš tikrųjų kvapas kaip ir moteris. Vienos dėl vienos gali mirti ir eiti į karą, o kitos pasižiūrėti nenori, ne? Kaip su vyrais taip pat irgi. Lygiai taip pat. Tai va, tas skirtumas yra, kad mes rekomenduojam, ką aš darau iš tikro savo versle. Aš vartoju produktus, kurie man labai patinka. Rekomenduoju kitiems ir išmokau juos daryti tą patį. Kuo greičiau mes tą duplikaciją padarytum, galima pakviesti žmogų vienai versą, atrodo, tai dalinkimės, nebūkime skupus, dalinkimės tą informaciją su žmonėmis. Atsirink žmonės, kurios kompanijos nori, atsirink kokių produktų. Negali būti, kad visai, absoliučiai visi produktai vieniem žmonėm patiks, kitiem ne. Tai visą laiką tai bus ta kaita. Tai vat dėl to aš ir tapau 4 metus iš eilės, gavau metų verslininko vardą, bet po šire, todėl, kad aš įrodžiau, kaip sakyt, kad tai galbūt ne idealu, bet tai yra geriau už bet kurį kitą tradicinį verslą. Kodėl? Todėl, kad galbūt tu, Saulė, jeigu tu turi kokį lyšiną milijoną banko sąskaitoje,
turi labai gerą vadybininką, žinai kaip investuoti, gal per vieną naktį galėjo dar vieną milijoną uždirbti. Bet didesnė tikimybė, kad prarasi visus. Taip? Taip va, dėl to, kad čia galima pasirinkti laiką, kada tu dirbi. Su kuo tu kalbi? Ką tu vartoji, kas tau patinka? Kur? Bet kur. Aš net gyventi galiu bet kurioje pasaulio šalyje. Reikia tik man nuspręsti, kur aš noriu nuvažiuoti. Ir ką man reikėtų padaryti, tarkim, mano atveju, paprašyti kompanijos, kad nusekančio mėnesio man, tarkim, pervestų pinigus, tarkim, į Lietuvą, kad gaučiau eurais, į Rusiją, kad gaučiau rubliais, arba į Ameriką, kad gaučiau doleriais. Tiesiog tai mano pasirinkimas, pasirinkimo laisvė. Bet yra povandeninis akmuo. Koks? Ogi toks. Kai viską gali pasirinkti, žinau, su kuo geriausiai susitarti? Su savimi. Galima tai daryti, paprasta tai daryti, o dar paprasčiau nedaryti. Taip. Ir visi žmonės, daugiausiai visi nori būti laimingi ir turtingi, bet labai greitai. O ką nori daryti? Nieko. Tai, o mano klausimas yra dėl to darimo pačiai, ne? Teko daryti. Aš, pavyzdžiui, anksčiau labai bijau skambinti. Man tikrai buvo be galo baisu. Nu, aš tiesiog skambinu, bet toks per prievartą. Žinau, kad tai aš paskambinsiu, žinau, kad tai man atneš pinigą, jeigu, nu, aš gerą produktą turėjau, labai gerą produktą. Bet aš viską darydavau, kad tik neskambinu. Nu, vat, realiai, kad tas pas kas nesusitikti. Ar teko pačiai, vat, perėti kažkokias baimės? Nes, vat, žiūrėk, mama, ne, Anglija, be kalbos, reikia kažkaip, produktas patiko. Patiko idėja, ne? Ir reikia eiti, ieškoti. Nulis, niekas, vat, pilna namų. Pilna žmonių. Nuo ko pradėti? Ką daryti? Ar kokias baimės buvo? Taip. Ir tas pats su tom pačiom baimėm tu bus. Taigi, bet tada aš pagalvojau, kad čia man pats Dievas davė tą galimybę. Pradėjau aš vaikus į mokyklą, vaikus iš mokyklos, nes Anglijoje yra labai griežtos sąlygos, reikia iki 14 metų jūs palydėti ir parsivežti. Pradėjau siūlyti, čia kadangi mes gyvenam angliškoj daly, čia nebuvo anksčiau jokių beveik tų užsieniečių. Tai anglams, tėvams vaikų kitų ir sakau, please come, I'll show good business, good perfume, cheap perfume. Tai. Žinot ką, niekam tam cheap nereikia, tik reikia pakeisti kalbėjimą, kad tai ne cheap, tai yra labai geros kokybės, bet už ypatingai gerą kainą. Tai. Taip reikia pasakyti. Kadangi aš kviečiau žmonės, o anglai jie labai tokie kultūringai, yes please, no thank you, kaip mes angliai įsivaizdavom, karalienė, čia karieto, čia visi tokie, klausykit, čia sakau, kur tiek daug tų kultūrų susimaišė, jau tos kultūros beveik neliko, ir visi anglai visi kultūringi, jie visi, yes please, no thank you, good luck to you, niekas netėjo, niekam nereikia. Kiek sakė, tik niekas netėjo. Ne? Niekam nereikia nieko. Taip. Jo, tada aš pradėjau ieškoti, galvojau, nu Londone kažkur tai yra lietuvių, rusų bendruomenės kažkokios tai, nes aš, kaip sakyt, lietuvė, bet aš iš tos kartos, kad aš saro yra nuo ruskį, anglų kalba, nu tai kaip sakyt, nu sau, žinai, kaip sakau, sakiau, vardą žinau, pavardį žinau, iš kur žinojau. Taip, ir pradėjau aš važinėti į Londoną ieškoti normalių žmonių. Kokių normalių? Ogi su kuriais lietuviškai arba rusiškai susikalbėti galėsiu. Atsiranda, kaip sakyt, kai tu nori, ieškai variantą, kaip padaryti, atrandi. Tarkim, vieną kartą atsidarau, važiuoju, tuo metu mašinos neturėjau. Kai aš turėjau Lietuvoje tokį mažiuką, turėjau pežiuką. Mažiukas tai buvo su tokiam žuvėdrom, kas mane pažįsta, tai toksai, visur tilpdavo Lietuvoje keliai platesni ir mašinų mažiau. O čia Anglijoje, aš žinau, kad kai net pirmą mašiną gavau ir buvo C klasės Mercedesas, žinokit, aš metus... Gavo, tai reiškia, iš savo FM grupo kaip apdovanojimą, priedo prie komisinių. Taip. Taigi aš metus laiko nevažinėjau, nesgi čia viskas neteisingai. Kita pusė. Kita pusė. Neteisingai važiuoja viskas. Nu tai, man ta mašina tik tai, galima sakyti, kad tai ten jodukai iš Afrikos visi aplinkui tą mašiną aleliuja gėdojo, o man ir nestovėjo. Nes aš važinėjau traukinį į Londoną, ieškodama į ofisą važiuodavau. Ir traukinį pradedu kalbėti, vieną kartą, žinokit, atsidarau tą katalogėlį, dairau, sižiūriu ir įsitraukiu buteliuką. Žinote tokį vieną dalyką, kad jeigu jums patinka kvapas, pradžioj jūs jaučiat, o paskui jūs su jį susigyvenat tą kvapą ir jūs jo visai nejaučiat.
Ir aš galvoju, pasikvėpinau, nepasikvėpinau, įsitraukiu buteliuką ir kvėpinuosi. Ir tas buteliukas turi skilutę. Taip, paskui purkštukas. Bet tas purkštukas tik tai į vieną pusę. Ir aš netyčia. Į kitą pusę. Tą srovelę į kitą pusę. Ir priekyje sėdinčios merginos sako, oh, what a wonderful perfume. Taigi atradau variantą, kaip parodyti žmonėms, jeigu ir nemoki kalbėti, kad tai yra geras. Suprantat, įsivaizduoji kaip yra. Aš važiuoju netikėti traukiniu metro ir... tu nieko nesakai, tiesiog žmonės pajunta. Žiūrint, taip. Jeigu nėra tokių žmonių, kurie tau reikalingi į tau pokalbį, pereik į kitą vagoną. Ką aš darydavau? Ir dabar žinai, kur aš daugiausiai žmonių susirandu. Mm. Visi, aš jau gegužės 5 buvo 13 metų, kai aš bendradarbiauju su viena ir ta pačia kompanija. Taip. Ir noriu pasakyti, kad visi mano draugai pažįstami daugumą, aš visi žino, ką aš veikiu. Nes su jomis pabūsti neįmanoma, nes žinot. Taip va. Todėl, kad, kad man tai patinka, tai yra mano gyvenimas, kad aš ne per prievartą tai darau. Tavo paaiškinimas tas, kad tu sakai, kaip skambinti žmogui. Eikim neparduoti produktų, neieškoti savo klientų, neieškoti verslo partnerių, bet ieškoti draugų. Ar tau sunku paskambinti draugui? Ne. Pasakyti gerą žodį. Ne. Nusišypsuoti kokią nors komplimentą, pasakyti tikrai nesunku. Taip. Tai vat jeigu kiekvienas, nesvarbu kokioje kompanijoje jūs esate, nesvarbu kokį darbą dirbate, ar tai tinklinis marketingas, ar tradicinis verslas, eikime į žmonės ieškodami draugų. Žinai, kas įdomiausia buvo? Kas? Aš jūs paklausiu apie baimės, jūs vieną žodžią apie baimės nepasakėt. Apie baimės? Realiai, aš paklausiu, nes esmė tame, kad aš supratau, kad jūsų tikėjimas man, ir noras tai, ir jisai neleido sakyti, kad aš kažko negaliu. Tai vis dėlto, tai kas jis buvo mes tikslas? Tai žinau, taigi aš noriu pasakyti. Tau, tu bijoji skambinti. Taip. Kad tu ne visiškai buvai tikras, nes tu galvoji, tas žmogus pagalvos, kad aš uždirbu. Tas žmogus galvos, kad, kaip sakyt, ar jis man kokia tai nauda jam bus. Aš to negalvoju niekada. Aš galvoju, kad tarkim, aš tau, jeigu dabar tau ką rodau, ar tą galimybę, kad aš tau duodu, dovanoju deimantą, tik į prastą laikraštį įviniotą. Ir aš žinai, kaip sakyt, tu gi šaumenas esi. Taigi žinai, kad pavyzdžiui, kad nors gali ko nors kokį smulkę, žiūri, kokia žmogus reakcija bus, ne, kaip jis išvinios. Tu žinai, kad tai būtų patenkintas toliau bus, ne? Taip. Tai va, aš taip jaučiuosi visą laiką. Bet tas yra smagumas. Bet tas ir yra, supranti, kad aš visiškai nebijau to klausimą, aš tik tai norėjau vat, iš toliau prieiti. Nes iš tikrųjų, aš tikrai, rankas dėl pasakius, aš tik ieškau draugų, nes tik draugam tu gali ir pasiūlyti. Jeigu tas žmogus tau nemalonus, tu net ir nekvieskit jo į verslą, nes jūs negalėsit jam padėti. Va, tame ir esmė yra. Aš vartoju, daliniuosi su draugais ir paprašau, jeigu jiem patiko, kad jie irgi parekomenduotų kam nors. Viskas. Tai va, tas yra labai įdomu, kad kai paklausėt baimė, nėra nei vieno atsakymo apie baimę, nes... Nu, tiesiog, nes tos baimės nėra. Nes tokios programos nėra, kad iš ko bijoti. Aš net nepagalvoju, kaip gali žmogus atsisakyti. Gali, be abejo. Tarkim, jeigu jums va dabar, tarkim labai, tu tarkim mėgsi tos karvutę arba irisus. Tie, kur tokia kaip prilimba prie dantų, gali tą plombą ištraukti. Taip. Žinai tokių, ne? Taip. Ir dabar, tarkim, tau dabar atviras nervas ir tau reikia pas gydytoją. Bet tu tos saldainius labai mėgsti. Jeigu aš tau dabar siūlysiu, tu norėsi? Manau, kad ne. Bet ko gero, kai jau gydytojas užplombuos, tai ko gero sakysi, o kur tie saldainiai, a ne? Čia aš norėjau pasakyti kitą dalyką, gal net ir pasakysiu, žinokit, čia kaip ir nori tualetą, susiukui taip nori, kad akysia žalia, bet šampaną labai mėgsi. Ir tau kažkas siūlo to šampanų. Na, žinokit, negersi. Tai negersi, bet kai nuėsi į tualetą ir sugrįši, tai kur tas mūsų šampanas, apie ką čia mes kalbėjom, a ne? Tai čia va taip. Tiesiog didelė motyvacija veikti ir viskas. Taip. Tai kaip jie atras, nes daug kas sako, aš su ko bendrauju ir ne tik ir per savo mokymus, ir per 1000 istorijų matau žmonės. Gyvai bendraudama sako, aš nesuprantu, kaip rasti tos motyvacijos, energijos, daug kas skundžiais. Tai nesvarbu amžius, mano amžius yra vis tiek žmonės apie 30-35 metai, 40 su kuriais bendrauju. Ir... Jau galvoju tokie, kaip aš tai numirė, ne? Ne, jau negyvena. Tiesiog, aš mažiau pažįstu tokio amžiaus žmonių, vyresnių užsirėti, tiesiog nebendrauju. Ir klausimas yra tame, kad tai kas
kaip atrasta motivacija. Nesvarbu kur. Darbe, mylimam, nemylimam, bet kur veikti, gal papildomos pajamos kaip pas jūs, arba pagrindinės pajamos kaip pas jūs. Kaip atrasta motivacija? Ką jūs sako žmonėm, kurie ateina jūsų kompanijas, jūsų tikslas yra jūs faktas užmotivuoti, kad jie veiktų, kad jie galų galia pasiektų rezultatus, kad jie liktų, kad jie veiktų ir mėgautųsi tuo dalyku ir kitus dar, pakviestų. Labai geras klausimas, Sauliu, labai geras klausimas. Nes tai yra visiems daug kas metą po metų pusės, apskritai, svarbiausia, kai žmonių tas vai, kodėl tu tai darai, tai. Ką tu daisi pinigai? Vienam 100 eurų daug, daug yra, papildomu kitam 100 tūkstančių mažai, kitam 10 milijonų mažai. Ką tu darysi su tais pinigais? Kodėl tau jie reikalingi? Kaip tu jausiesi tuos pinigus? Kaip tu jausiesi pasiekęs? Vardan ko? Ir ką tu pasirengęs daryti kasdien pastoviai? Kasdien pastoviai, diena iš dienos. Nesąmonė, jeigu kas nors siūlo jums kokį verslą, kur pakvieski du žmonės, nieko nereikės daryti, bėkite toliau nuo tų žmonių. Taip. Bėkite toliau. Visur reikės padaryti, kažką padaryti. Galbūt, tarkim, kaip mūsų kompanijų, tai nėra tokio startinio mokymo. Nereikia 1000 eurų. Taip, nereikia kas mėnesį užsipirkinėti, pastovi būtinai. Bet tai nereiškia, kad iš viso nereikia produktų vartoti. Nes nesvarbu, kiek mes tų žmonių pakviesime į verslą, kiek užregistruosime į kompaniją ir bet kurią, jeigu nieks nieko nedarys, tai nulis prie nulio, ar tu daugink, ar dalink, ar atiminėk, vis tiek bus nulis. Tai. Visur yra tas produkto judėjimas. Tai jeigu tau patinka, tai tu kitam rekomenduoji ir išmokai kitą ką daryti. Tai tas va, turi eiti jums iš širdies, kad jūs turit norėti, nes mano norai nebūtinai turi būti tavo norai. Mes tai esame visi kodėl, tas didysis kodėl. Ir iki tol girdinti ir užsirašyti savo, nes kai bus sunku, prisimink, nuo ko tu pradėjai, kodėl tu pradėjai daryti, kas tau buvo motivavo. Nes pradžioje, kai mums pasidega, nori jie naktim dienom daryti. Pirmas 3 savaitės, ne mėnesį ten. A paskui vienas pasakė ne, kitas ne. Tai kiek jums teko kartu išgirst ne? Aš net nežinau. Nu, bet va taip pagalvojate, ne, va, tiesiog kiek metų išgirdot, per tiek metų, 13 metų dabar, ne? Sakė daug ne, bet iš tikrųjų, daugam labai galiu pasakyti, kad ne tiek ir daug ne, tiesiog reikia žmogui, žinai ką, jeigu mano vyrui, plikam, kuris plikas, siūlysim šampūną, nupleiskim, tai ko gero nepataikim. Taip. Aš tiesiog su žmonėmis bendraudama įsiaiškinu, ko maždaug jie norėtų, kas jiems gali patikti, ką jie mėgsta iš viso, ir tada bandau pasiūlyti. Nes iš tikrųjų, tinklinio marketingo kompanijose visose kompanijose geri produktai. Taip. Kai kur brangesni, kai kur pigesni, mes galim pasidžiaugti, kad mūsų kompanijoje tikrai labai, labai geros kainos, ir kam, ką pirmiausiai, kas nežinot, pabandykit, pasižiūrėkit. Iš tikrųjų, ir kur galime verslą daryti visur. Taip kad, nes žmonės sako, bet dažniausiai sako mums versą, ne mums, bet galimybėj. Galbūt kažkas tai nutiko dabar, galbūt kažkas nepatenkėta šeimoj. Ta pačia diena gali būti 100 jums palankių situacijų ir 100 nepalankių. Įsivaizduok, kad tarkim, nu, tau šiandien nesimiega, tu nori mane pakviesti 5 valandą iš ryto. Tai. Į verslą, skambini man. Nu ir man nesimiega, supranti, ir aš, ir galvoju, ko čia užsijim. Jis sakai, žinai, Irena, aš turiu verslą. Nu, aš patenkėta būsiu, sakysiu, gerai, susitinka mane. O jeigu tas laikas praėjo, tu skambini tik 10 minučių vėliau, o per tą laiką aš galbūt ėjau į vonios kambarį pasveidau ir susitrenkiau ten galvą, ir tu man skambini, ar bus laikas, ar tu mane pakviesi. Ne tas laikas. Ne tas laikas. Supranti, bet tas laikas reikia... Jūs reiškia dar kartą bandas. Aš, jeigu būna ne, tai žinai, kaip sako, kartą. Tikri tinklininkai, kol kviečia žmonės. Pardavėjai, pavadinim, tikri pardavėjai. Ne. Aš nepardavinėjau nieko, aš pardavinėjau galimybę gyventi geriau. Taip. Galima sakyti pardavėjas, taip. Taip. Svajonių gal pardavėjas ar pardavėja, taip. Kaip dabar tu formuotum tavo atsakymą? Angliškai. Angliškai. Tau kartuotum dabar tą klausimą. Gerai, nes eisim toliau čia ir... Pasakyk klausimą iš naujo. Jo, tai aš gal paklausiu dar kitą gerų dalyką. Aš sakau, kiek kartų išgirdot. Ne, jūs sakot, jūs ne... Daug kartų išgirdau, bet aš nekaip įdėmėsiu. Va, tikri tinklininkai
niekada neišbraukau žmonių iš sąrašo. Su jais bendrauja tol, kol jie ateina į tą kompaniją arba numiršta. Taip, kad, pavyzdžiui, aš galvoju, pavyzdžiui, kokį nors renginį, kai manęs ir aš noriu kur nors nuvykti, tai mane gali tik atleisti nenuvykimas, nebūti tam renginyje, tik mano nuosavos laidotuvės. Gerai, ką jūs, pasakai, ką jūs praradot atsistodama tinklį marketingo verslą? Praradau grandines, praradau susikausimą, praradau lietuvišką, tą, kaip sakyti, yra, kaip lietuviai sako, oi, šai. Tai dabar žinokit, kai mūsų kompanijoje kiti tinklininkai suranda ir į komandą pasikviečia kokį lietuvį, tai skambina, Irene, we found Lithuanian. Tai aš kaip tik kartais galvoju, nu tai Lietuva yra garsi krepšiniu. Mums visai smagu, viskas ten kaip jie laimė, bet kaip pralaimė, bet aš galvoju, o kodėlgi Lietuva negali tapti tinklinio marketingo lyderių kalbę. Ir dėl to aš pat nesenai, kad tik prieš savaitę grįžom sukeltę savo komandos narių iš stipriausių pasaulio tinklinio marketingo moterų suvažiavimo. Kokius matėt pasiekimus, apstatai iš savo komandos ir matėt pasaulyje, ką žmonės pasiekė daryti? Tai aš ten, žinokit, jeigu čia mūsų kompanija FM World dar esu lyderė, kiti galvoja, kad taip neįmanoma tik pasiekti, žinokit, man ten net nesimato. Tokia aš tokia mažutė, nes ten žmonės mokė mus, dalinosi savo patirtimi, kurie uždirba 300 tūkstančių, 100 tūkstančių, milijoną netgi į mėnesį. Dabar žiūrėk, labai įdomus klausimas yra. Evelina sako, Sauliau, faina, kad pasikvietė tinklininkė, kabutėse pasakė, labai, aš labai kenčiu nuo tinklininkų nekompetentingų užpuolimų. Pirk arba mirk. Ką manote apie tai? Tai yra, Evelina, tarkit, ko labai kieta dama. Tai yra iš viso, noriu pasakyti, kad tai yra vis dėlto, kaip sakyti, į tinklinį marketingą gali ateiti visi. Bet reikia mokytis bendrauti su žmonėmis. Kai jie griebė produktą ir eina tau, kaip aš sakau, mano vyrui šampūno nupleistonių pardavinės, jiems iškai jo nereikia. Nes jis, tai draugaukime, nes tikrai su draugam tu pasiūlys tik tai, ko jam reikėtų. Taip yra. Tiesiog, taip jau yra, kad ta industrija tai gera, bet labai daug kompanijų neteisingai prisidengia tinklinio marketingo kompanijomis. Traktuoja, kad tai tinklinio marketingo kompanija, bet visiškai ten netinklinis marketingas tiesiog pinigų plovimas arba piramidė. Taip? Tai. Toliau. Pagalvokit patys. Paklauskit tų žmonių, ar jie tikrai vartotų tą produktą iš tinklinio marketingo kompanijos, jeigu tai nebūtų jų verslas. Taip. Ar tikrai tai? Taip. O šiaip tai, ateinagi tie žmonės, ateina ir net vien tinklinio marketingo kompanijos žmonės į duris beldžia. Taip. Surblius pardavinėja. Bet tai neaiškia, kad tas surblius blogas. Taip, taip. Tai tai galbūt kaina per aukštą kažkam tai. Ir va, visą laiką tai buvo ir bus. Reikia išmokti su, kaip sakyt, galbūt nekreipti į tai dėmesio, galbūt tiesiog atskirti to žmonės sunku. Dabar ir internetu visur ta pasiūla yra tikrai didesnė negu perkamoji galia žmonių netgi, sakyčiau. Tai žmonės, būkit ir būdus. Ir žiūrėkit iš ko. Jeigu jūsų kokia nors draugė, tarkim, užsiregistravo kokią nors tinklinio marketingo kompaniją, ir dėl to, kad tai tinklinio marketingo kompanija, jūs dabar nepirksit, tai iš tikrųjų jūs nepalaikysit to savo draugės. Jeigu tie produktai geri, kodėl? Aš tai labai draugauju tinklinio marketingo ir kitomis kompanijomis. Ir jeigu čia yra žmonių, galbūt žiūrinčių, žiūrės mūsų, ir galbūt turit kokių produktų, kurių mūsų kompanijoje nėra, mes galbūt galim pasikeisti produktais. Taip. Ir jums bus nauda, jums reikalingi jūsų, ten taškai ar tai balai, man taip pat ir jie reikalingi. Ir kodėlgi ne. Tai, taip sako, nukentėjus. Nieks jums per prievartą nieko neįkiš. Tiesiog žmonės nori pirkti, ką jie nori. Tai už tai nekiškit produktų, bet džiaukitės produktais, kuriuos naudojate.
aš tai mėgstu dovanoti, va ir Sauliu tau padovanojau. Ar tau nepatiko, kad padovanojau? Gal man labai patiko, labai nustebino ir perdovanojau iš karto, pasirinkau tik pačius prabangiausius. Tai įdomu dabar tie, dabar įdomu tie žmonės, kad parašytų tau, ar tikrai jiems patiko, gal jiems tikrai nepatiko, gal jiems reikėjo išmesti šiukšlių dėžę. Tarkim, prieinam penkiem žmonėm, kurie pasidalins po 5 dienų, atkeliaus 5 kvepalai visą, po 1 kvepalą, tai jeigu Lietuvoje, tai Lietuvoje atsiūsime. Jeigu Anglijoje atvažiuokite svečius pas Sireną, tai sugalvosim ką nors, dabar, sugalvosim, gal kažkur per budelį susisiksim. Man kas išmušas neginis, kalbant su jumis, ir aš girdėjau ir kitų žmonių, vat, kurie užsiema tinklinė, nu, kaip čia tinklinė rinkodara, nes tinklinis marketingas, nu, čia taip pakankamai tas žodžių žaismas, kad jie yra labai labai motyvuoti, kad jie toks jausmas, kad nu, turi kažkokį tikėjimą, nu, čia, žinot, ne Dievas. Ne, religija, ne. Jo, bet, nu, bet toks jausmas, kad labai turi didį tikėjimą, nesvarbu, ar tai, kai kurie net keičia kompanijas kaip koinės, bet jie vis tiek visada nešiojas tą pačią savybę, tą tikėjimą. Aš tarsi, ne, jie turi tą tikėjimą. Ir to kartais netgi aklai visą tai eina kiaurai. Ir aišku, aš tikiu, kad jeigu žmonės turėtų tą tikėjimą visur, tai daug kas iš mūsų turėtų, tai daug laimingiau ir jaustųsi. Oi, kokia gera, tu į mintį. Pajudinai. Tai tęskit va tą mintį. Žinai, kažkas sako, išduokit kažką. Čia. Žinai, Sauliau. Ką gavot, išduokit. Nesvarbu, kokio jūs kompanijoje bebūtumėte, vis tiek reikės verslą pastatyti patiems. Mhm. Ir netgi garsus labai tinklio marketingo gūrų vadina tokius bėgančius iš kompanijos šokinėjančius. Netgi tinklio marketingo prostitutėmis. Mhm. Nes tipo, šiandien atėjo nauja kompanija, bet didesnė galimybė, kad gali ir subankrutuoti. Galbūt produktai tie patys, tai. Galbūt, bet iš tikrųjų visur, kol tu netapsi lyderiu, paskui tave lyderiai neateis. Nes šiai dienai, tarkim, tu Sauliu mane kvieti į kokią nors kompaniją. Administruo 1000 istorijų, pavyzdžiui. Taip. Nu, gal ne visai, bet tik jau kokią kompaniją. Tu užsiregistravai kažkokią, tai va dabar tu būsi pirmas, o aš jau būsiu antra pas tave, ne? Aš pirmiausiai, ko gero, jeigu tu man ne asmenybė, jeigu man tavo personalija ne imponuoja, tai aš, ko gero, šiais laikais kompiuteris, internetas veikia, pasigūglinu kokią tą kompaniją, pasižiūriu ir pasižiūriu lyderį, iš kurio aš norėčiau mokytis, kuris man imponuoja. Ir dažniausiai žmonės eina paskui žmogų. Bet visur, jeigu tu nepasiekiai vienoj kompanijoj, tai didžiausia tikimybė, kad kitojs kompanijoj taip pat nepasieksi. Tai va, kas trūdo nes pasiekti? Visur reikia dirbti su savimi. Reikia būti tu pas esi savo viršininkas, tai labai gerai, bet tai labai blogai. Nes tas viršininkas gali tave čia neleisi ilgiau pamiegoti, čia galim padaryti, galim nepadaryti. Tai va ta lyderį atskiria tas pačio savęs įrėmus įstatymas. Pavyzdžių rodymas, nes mes vedam žmonės pasuvę tik tai savo pavyzdžių. Tai kai mes paklausė vieną moterį, sako, o jūs pati tus produktus vartojat? Sakau, kokiam procentui, sako, 3. Sakau, dėl to aš ir jas pažvaigždė, kad aš visus produktus turiu namuose. Aš tikrai, aš matau, čia galbūt, spinta, vėgrada, visus, tu žinai, visus. Nebūtinai visi man gali būti vienodai gerai patikti. Tarkim, mano oda yra labai sausa, tai man, tarkim, produktai, kurie dar sausina odą, net ir netinka, tai ne? Taip, natūralu, bet už tai, kad aš žinau, kad tikrai, bet galiu už tai tą produktą parekomenduoti, vat, riebesnį odą turinčiam žmogui, taip? Tai va, tas ir yra, kad mano tai yra gyvenimas, gyvenimo stilius. Man tai patinka, ką aš darau, nesvarbu, ar tau tai patiks, ar nepatiks. Mano pareiga, aš manau, kaip pilietinė pareiga, aš tau taip turiu papasakoti, ką aš darau. Nes jeigu ir būsiu, kaip sako, slaptas agentas, nesakysiu, o kas žinos. Tai vat, einu ir dalykuosi tuo. Taip. Tai vat, jeigu atsirado nauja kompanija, tai labai pagalvokite. Ar verta toj kompanijom ten kažko bėgioti? Pirmiausiai tikrai produktus išbandykit ir pasižiūrėkit paskui kokį žmogų einat. Ir pagalvokit pats, labai ryte naudinga pasižiūrėti į veidrodį ir pasižiūrėti. Ar aš norėčiau būti to ar tos komandoje? Ar norėčiau, kad ar aš pati norėčiau būti savo sponsorius? Tarp kitko, mūsų kompanijoje aš neturiu sponsorius.
mane užregistravo ir paliko. Tai sponsorius yra svarbu, taip, bet iš tikrųjų svarbu, bet dar svarbiau, tu pats labiausiai, tu turi būti tam žmogum, tokiu, kokiu nori, kad taptų tavo žmonės, tokiu pavyzdžiu. O man dabar vat, kyla klausimas, jūs vat, dažniausiai tinklinio marketingo kompanijos labai daug investuoja į mokymus. Nu, ne tik mašinas davanoja, ne tik kelionės davanoja, bet ir tiesiog labai daug investuoja į mokymus, taip? Ką pačiai tep ir sakė, kad nenustosit mokytis. Tiesiog, nesvarbu, kad 61 metas, toliau keliaujat, mokat ar ten pinigus, ar nekaliuojat. Žinokit, rugpjūčio mėnesį aš važiuoju Beyond Leadership, kaip čia lietuviškai išversti, netgi, nu, aukščiau lyderystės turbūt, ne? Kadangi mano komanda jau pakankamai didelė, virš 56 tūkstančių žmonių, netoli 57 tūkstančių žmonių. Vartotojų. Vartotojų, verslo partnerių, čia kaip kas save mato. Ar jis vartotojas, ar jis lyderis, lyderių, taip. Bet aš pastebėjau, kad laikas tai tas pats, 24 valandos ir pas mane, ir pas save, ir pas kažką tai kitą. Ir kažkas uždirba daug mažiau už mane, kažkas uždirba daug daugiau už mane. Tai vadinasi, kas skirtumas, ką mes tuo laiku veikiam, kaip mes investuojam, ką mes mokam padaryti, kur to laiko daugiau nesiras, mes turim jo atrasti. Gal kažkokias tai, kažkokiais pletkiais susiminėjom su kažko, gal kažkokiais tai visai nereikalinga literatūra skaldom. Gal aš, pavyzdžiui, neturiu laiko televizorių žiūrėti. Tai. Nežinau kaip tu, bet aš tai neturiu laiko. Pasiūdinės, bet... Negaliu, žinai, ką aš darau ant to dvilių televizorius. Mes pajungiam kompiuterį ir prezentacijas ir demonstracijas darau savo žmonėms. Mano vyras pasižiūri ten kažkokiai tai tam programų, kokiam reikia. Bet tai ir viskas. Tai vat, savęs pastatymo į rėmus. Nes ir tas laikas tas pats. Ir aš sakau, anglių gyvendama, aš išmokau ir anglių kalbą, ir lenkiškai susišneku dabar. Dar galvoju, gal būtų porą kalbų neblogai išmokti. Stengiuosi mokytis visur ir visada, nes aš negalvoju, kad aš viską geriausiai moku. Kompiuterių žinios mano tokios, ojojoj. Nu, aš iš tos kartos, aš nežinau, kaip jūsų mamos, ar tavo mama ten labai tokia gera kompiuterasi, ką tikrai ko gero, ne? Ir aš... Ir man norės būti geriau, bet bandau, stengiuosi surasti žmonių iš savo distributorių tarpo, kad kažkas pagelbėtų, paaiškintų, kažką tai padarytų geriau. Tai vat, tas noras tobulėti, nes tinklinis marketingas, ką tikrai duos, tikrai tai gauni tokias žinias, ne tai kaip mokyklai, atsiskaitai pamoką, ten gavai penketą ar padvejetą ir viskas, ne? Čia tu turi tobulėti, nes kitaip tiesiog pats neperauksis. Kad mane perauks mano komandos nariai, tai labai gerai. Tai netgi ir, sako, reikia ieškoti žmonių stipriešnių už save, bet tu turėsi, sako, tą stipruolių komandą, ne? Bet dar vienas dalykas labai geras tinklinio marketingo, kad vis dėlto ta industrija tai yra paveldima. Mhm. Tai, ir kaip pavyzdį pasakysiu, aš esu komandoje, kažkas mane pakvietė, užmiršo, pati aš išmokau, pati norėjau, kaip sako, alkūnėme jau mokysiu iš visų ir kalbą išmokau ir padaryt galim pačiam viską, nereikia to sponsorius. Bet vis tiek aš esu užregistruota technikai kažkokio tai žmonių komandoje. Taip. Ir prieš porą metų ta moteris, Stefanija Pečiulko, mirė. Ir mūsų kompanijos, kai buvo metinės Graikijoje, tai o kompanijos savininkas pakvietė į sceną jos sūnų ir dukrą ir oficialiai paskelbė, kad nuo šiol tas numeris persiduoda jos vaikams. Tai ką tai reiškia? Aš irgi kartais, kai darau prezentaciją, sakau, kad aš uždirbau pensiją savo būsimiems anūkams. Mano sūnus dar nei žmonos neturi. Ką aš turiu omeny? Tai dabar tos Stefanijos Pečiulko sūnus ir dukra turi įsigyti kas mėnesį produktų ant to pagrindinio, tarkim, už kokią 13 eurų ir gauti visus tuos tūkstančius, kuriuos ta struktūra... Ir neprivalo nieko daugiau daryti. Neprivalo plėsti linklo, jeigu nori. Gali neplėsti, bet kai neplėsti, žinau, kaip sakyti, visur. Tai biškiai krenta, kažkur tai gali net ir
gali taip pasitikti dar geriau suklysti tą komandą, bet gali ir nukristi, ne, kažkaip yra. Tai aš ir savo sūnų sakau, jo, jis ir yra ir komandoje, jis yra ir pasiekęs pelnės orkidėjas lygmenį, ir Dubajų buvo, bet jo svajonė, tai visą laiką buvo mydėje, jis nori filmus kurti. Ir aš dabar, žinokit, kaip sakyt, labai gerai jaučiuosi širdyje, kad mano sūnus turi pasirinkimo laisvę, kad jis gali daryti tai, ką nori. Ir netgi, kaip sakyt, nepasiduoti už valandas. Ir dar čia labai įdomu, kad mes vos negalim savo tą laiką nuspirti atgal. Kaip pat, kai buvom Amerikoje, tai viena moteris scenai pasakojo, kai vienam renginį jos sūnus paprašė užlipti ant scenos ir sako, ačiū tau, mama, tu praleidai kai kurias mūsų futbolo tuos golus, kaip čia sakyt, tuos įvarčius, ne? Taip. Bet tu dirbai mūsų svajonių ateičiai, į goals, kaip sakyti, irgi tas pats žodis, ne tik tai, jo, tikslų tą linkme dirbai. Vat ir aš dabar galvoju, kad vat mano sūnus turi pasirinkimo laisvę. Tarkim, pasakysiu tokį vieną atsitikimą, kad vat prieš porą mėnesių čia buvo ruošėsi Anglių rinkimams ir kažkokia tai partija paprašė jo, kad nufilmuoti vieną dieną. Paskambino paklausė, kiek tavo darbo diena kainuoja? Mindaugas sako, 750 svarų. Sako, gerai, paskambinsim. Kai jie padėjo ragelį, aš galvau, nu, sunelį, tu truputėlį čia biškiai persistengiai, truputėlį, gal biškiai jaunas, galėtum ir nuo mažiau pradėti, ne? O jis sako, mama, tengi tai, kaip sako, pakartojimų nebus, reikia viską iš karto gerai padėti, aš žinau, kokios kokybės jam reikia, ko jam reikia. Ką jūs manot? Už pusvalandžio ar už 20 minučių skambina ir sako, gerai, atvykit. Ir vat, bet vien dėl to, kad mano sūnus žino, kaip atstovėti už save, žino, ko jis nori, žino, ko jis siekia. Jis irgi į mokymus važiavęs yra, taip? Taip, nes ir Antonio Robbins apmokymuose, ir per tas žaryjas tikrai kartu ėjo su manim kartu, ir neurolingvistinio programavimą renginyje, kur visi, kur aš klausė, kur kieno, kokia tai klausė, kieno problema didžiausia, kas kelia ranką, aš, kokia jūsų problema, sakau, bloga mama. Kodėl tu taip galvoji, kodėl jūs sako, taip galvoji, kad bloga mama? Sakau, todėl, kad atvažiavau į Angliją, statau verslą, su vaikais būnu mažai, namuose bloga žmona, vyras mažai mane mato ir tiesiog nežinau, ką daryti. Bet iš tikrųjų kartais mes apsiribuojam tuo. Pagalvokim gerai, ar mes darom, ar vaikai mums trukdo, o gal kaip tik dėl vaikų mes ir galim tai pasakyti. Ir tas, kaip sakyt, galima tą laiką dabar nusipirkti, kaip sakyt, gal galima apvažiuoti tos šalis, kur kartu būnant. Ir mūsų kompanija, kai darė pirmą video prezentaciją, tai ir mano sūnus mažutis, net aš nedalyvau tom kambarį, kai ten jam paklausė, sako, o kai tau, aš visą laiką randu mamą, mama visą laiką namuose, jeigu man reikia mamos, aš ją surandu. Ir sėdėjo tas vaikas tada, vat, suprantate, vat tas yra, kad aš galiu, jeigu aš noriu. Aš be abejo kontroliuoju, ką aš turiu daryti, ir aš važiuoju, ir padedu, ir daug keliauju, ir bet tai man iš vidaus. Tai mano varomoji jėga yra iš vidaus. Tas vai, kodėl aš noriu tai. O man patinka padėti žmonėms, o man patinka, man tiesiog patinka tas gyvenimo stilius. Labai malonu. Va, čia kai kas sako, žinai, čia vat mes kadangi kalbėjome pačiu pradžiu, kad bus ir apie įsitikinimus kažkokius, tai kažkas sako, nu, tikrai sektantai, ne, vat Romualdas Valančius sako, aferiugos ir lengvatikiais vadinėja biznė, tai vat tiesiog klausimas. Tiesiog reikia, kodėl žmonės taip man? A, klausykit. Kas yra apie tai? Noriu pasakyti, kad kiekvienas turi teisę kartais būti neteisus. Ir aš gerbiu jūsų įsitikinimus, kodėl jūs galvojate, kad sektantai, jūs galite būti sektantai, jūs norite. Aš nenoriu to būti, aš dėl to vat, ir Anglijoje, tam verslo, Anglija tai yra šalis, kur ypatinga visas pasaulis pagal Anglijos teisėsaugos įstatymus gyvena. Čia smarkiai labai. Taip. Bet taip yra, taip. Faktas yra tas. Kadangi mano vyras dirba vyriausybėje, tai mane taip žiūrėt pareguliuoja kartais, ne? Tai va, tai noriu pasakyti, kad jokių būdų, jeigu mūsų aš negaliu kalbėti už tas kompanijas, negaliu atsakyti už tas kompanijas, taip. Bet jeigu aš dirbčiau nelegalioj kompanijai,
Tai aš ko gero negalėčiau gyventi su savo vyru, nes tiesiog mūsų keliai išsiskirtų. Nors mano vyras anksčiau visiškai manęs nepalaikė, bet prieš 1.5 metų uždėpęs ant senos atsiklopė ant kelinių ir pasakė, ačiū Irena, kad tu manęs neklausiai. Čia jau kita istorija, bet tikrai tai buvo ir man tai buvo pačiai šokas, nes kaip aš pradėjau tą verslą, pirmi mano čekiai buvo labai maži. Čia nereikia galim pavoti, kad pardavus vieną buteliuką kvepalų, ar kokį įsigijus, kokį skalbiklį vieną, jau tu milijonierium tapsi. Čia be abejo turi būti produktų judėjimas didelis, ir tai turi būti produktai geri, nes ar galima ten tuos milijonų žmonių apgauti, ane? Čiagi, ir jeigu ne piramidė, kur tik pasikviesi draugus, ir nieko nedaryk, ir viskas labai bus gerai, ane? To nėra. Tai vadinasi, turi kažkas tai būti tokio gero, ir vat, tai aš vyrui sakiau pradžioj, kaip vat, sakiau, po 2 mėnesių mano vyras pasižiūrėjo, koks mano čekis, pirmas mėnesis buvo gal 39 svarai, antrą mėnesį gal 45, man vyras pelnas, sako, o laksot, kaip... dar jo, važinėjau Londoną, ten išleidau po 350 gal ant to traukinių bilietų daugiau negu, sako, tai tu daryk verslą, sako, daryk už savus pinigus. Aišku, tų pinigų yra, kad aš neturiu jų tų pinigų, nu tai, bet aš žinojau, ką aš turiu daryti. Ir aš pasakėjom, sakau, žinai ką, jeigu tu darysi verslą su manim, tai mes labai greit galim suklestėti, labai daug pinigų uždirbti, nes produktai tiesiog labai geri. Jo. Sakau, jeigu tu nedarysi, bet palaikysi mane, tai irgi viskas bus labai gerai. Bet trečias variantas, jeigu tu verslo neplėtosi su manim ir manęs nepalaikysi, tai brangusis mano, aš vis tiek tą verslą darysiu, tik nežinau, ar mes gyvensim kartu. Po šiai dienai mes labai gražiai gyvenam kartu. 13 metų. Gražiau, kaip labiau netgi galima sakyti, kaip niekada sutariam. Nes pradžioje tikrai buvo visko. Kaip sakyti, skirtingos kultūros ir ta kaip es yra. Dabar mano vyras labai patenkintas ir ypatingai mėgsta važiuoti į atostogas, kur gaunam iš kompanijos, kur 5 žvaigždučių viešbučiuose. Ir vairuoti automobilius, kuriuos aš gaunu dovanų. Kiti pasakys, kad labai gerai, mašiną gali nuspirti, be abejo. Bet žinokit, kai gauni dovanų, tai dar geriau. Nu, aš mačiau dabar stovi AMG Mercedes'as už 100 000 svarą, ar ten daugiau, mažiau, bet tas smagu irgi motyvuoja. Nu, man, sako, lietuvi... man mašinos, tai žinokit, ar gražiai ir ar važiuoja. Tai per daug kas ne, vyram čia toks jau dalykas taip yra svarbu. Jo, nes čia, sako, lietuviam, tai jeigu norit papirkti, tai parodik mašiną, tai iš karto. Nes aš mačiau, iš tikrųjų buvo tokia kompanija, dabar nauja atėjo Lietuva, pakvies 4 žmonės, ten, kad jie atneštų gal po 800, atrodo. Taigi va. Ir tada jau gausi mašiną, aišku, už ją turėsite mokėti, taip vėliau. Tai aš galvoju, va čia turbūt jau gal nėra, nu kaip čia sakyti, ar čia teisinga ar neteisinga? Ten, aš nežinau tos kompanijos, aš nežinau, apie tu kalbė, bet tai ten jau panašu truputėlį piramidę. Ten, kur, atsineš, kur žmonės moka iškart pinigus. Pas mus aš tą mašiną ir negavau dovanų. Žinokit, kaip tai yra mašina. Pasirašom 2 kontraktus. Vienas su Mercedesų centru, kitas su mūsų kompanija. Mūsų kompanija sako, Irena, jeigu tu padarysi tai ir tai, va dabar jau toks lygmenuo, mes tau mokėsim už mašiną 1300 svarų sterlingų į mėnesį. Taip. Bet aš negaliu žemiau S klasės imti, nes mano jau statusas aukštas. Mercedesam ten patikrina tą mūsų istoriją, vyrų finansinė, ten tar, tu galėsi taip yra. Ir Mercedesam nusispjaut, iš kur tu pinigus paimsi. Jiems svarbu tam tikrą dieną, kad pinigai ateitų. Taip. Bet, va dar, kai praeis 2.5 metų, tai ta mašina bus mano pilnai, mano, ir aš ją galiu ką noriu padėti. Padovanoti, tau galiu saulį, jeigu noriu parduoti, ką noriu. Galiu, bet kam, bet galiu. Galiu gerai palikti. Galiu kitą pirkti. Taip. Bet, jeigu kokį tai mėnesį aš to lygmenio nepadarysiu, ko kompanija prašo tokios apyvartos, tam tikrų įsidėstimų, kad tai nebus, tai tą mėnesį kompanija man tų pinigėlių neperves. Tiesiog pati turėsi sumokėti. Tiesiog pati turėsi sumokėti. Todėl aš jau galvoju... Tai jūs šiek tiek motyvuoja. Taip, aš nenoriu pati... noriu čekis, kad būtų didesnis, nes kada aš gaunu čekį didesnį. Kai mano žmonės uždirba, kaip žmonės mašinas gauna, tada ir pati, tada ir pačiai moka. Nemiegu iki paskutinės mėnesio dienos, nors galėčiau kokį pusmetį ar metus laiko snustelti. Taip. Nieko, tikrai dar kompanija... Tikrai dar iš tų pinigų galėčiau gyventi. Gal net ir kelis metus galėčiau nieko nedaryti. Tik tai reikėtų tą minimumą. Taip.
Bet, žinot, kaip sakyti, kartą paragavęs, negaliu sustoti. Bet aš galvoju, gal tas žmogus, kuris sakė, ir gal kiti žmonės sako, čia sekta, aš atsinu, man net nerealiai, aš nu, tiesiog seminarą vedžiau ir ten žmonės labiau šipsojosi, ne? Ir sako, nu, čia sekta. Ir aš galvoju, čia tai wow, jeigu žmogus biškai laimingesnis daugiau su šypsena, tai jau reiškia, kažkas yra blogai. Tai... Jie turi teisę. O šiaip aplamai, jeigu jūs, tam, kuriam atrodo, kad sekta, jeigu mes jūs pakvipintume mūsų kvepalai su feromonais, galim nuo tai, ką pasitaisytų, kadangi feromonai veikia į pasąmonę... 5 kvepalus padaunosim, kas pasidalins. Tam, kuris ten sekta, sako, aš nenoriu. Ne. Bet jeigu jis atvyktų į prezę, jis atvyktų, jeigu jis Kaune, arba Anglijoje atvyktų Lutone, o Lietuvoje Kaune, aš mielai parodyčiau ir raščiau, gal, o ką žinai, gal tada nuotaika pasikeistų ir nuomonę pakeistumėt. Taip. Šiaip aš labai norėčiau, mėlėjai, jeigu ką žiūrėsit va, tik iš tos vietos, kad tiesiog drąsiai galėtumėt rašyti tiesiai Irenai, jos yra tagas uždėtas, tiesiog galite rašyti, arba čia mačiau ir kiti žmonės buvo iš šitos kompanijos, tiesiog galite pasibendrauti, pasiklausinėti, gal kažkokių klausimų bus apskritai, aš nebūtinai apie pačią kompaniją, bet gal tiesiog yra kažkokių klausimų, kuris susijęs su jūsų drąsa ir taip toliau. Tai dabar visiškai pabaigai, jau po truputį eisim pabaigą, nes jeigu dar bus klausimų, bet kada jūs galite rašyti, klausti, komentuoti, čia tikrai atsakys vėliau ir anksčiau tikrai visus tos klausimus. Vat man asmeninis tobulėjimas ir augimas labai labai domina. Ir vat, kaip ir mes kalbėjom pradžioje, kad tinklis marketingas ir mokymai yra iš vien. Ir viskas aišku dėl ko. Dėl to, kad žmogus iš savo tų baimų, iš savo tų keltų, iš nedrasos, kažkaip pakeltų save už pakarpos, kad nu, jį pakeltų pavadintą sponsorius, ne, tai turiu, kad jis pradėtų veikti. Nes logiškai tinginių nieko nereikia. Nu, teisingai, būsi tinginys, nieko neveiks, tau kaip ir nelabai tikėtina pasiseks. Tai man įdomu, va pati tiek mokymų dalyvavusi, važiavusi, pradžiai neatsakė sunkiai anglų kalbą suprasdama, investavusi daug laiko. Ką savo labiausiai išsinešė iš tų mokymų? Nes atrodo, jūs esat ant tiek turbo bomba, turbo quattro, kad jums net nebereiktų mokymų. Jis tiek toliau važiuoja. Žinokit vis tiek, ir aš esu gyvas žmogus. Taip. Ir aš esu irgi pažeidžiamas žmogus. Va, tai, sako, ačiū, Jena už daunotas kepalus, mano mamai labai patiko. Ir čia, man atrodo, šį Kauną sinčiau. Ačiū, malonu. Ką pati išmoko? Ką tokį didžiausią, vertingiausią pačių gavote? Kad viskas yra va čia. Kartais reikia sudalyvauti kažkam renginį, kad va tos mūsų tas mintis tą pasitikėjimą. Čia reikia kažkas sakė, kad sakta kažkokia tai. Čia kažkur tai, kad, kaip sakyt, kodėl žmonės eina į bažnyčią? Kad sustiprinti savo tikėjimą. Taip? Tai, kadangi žmonės prieštarauja mums ne dėl to kartais jie, kad jie nori prieštarauti. Todėl, kad taip psichika žmogaus su, kad palaikytų pokalbį, jie turi kažką pasakyti priešingai. Taip. Tai mokomės, kaip sako, tai pasakyti, kad nebūtų galima sakyti neteisingai. Gerai arba gerai, ne? Arba labai gerai, arba labai gerai, kas yra gerai. Tiesiog tikėjimas, teisingai atsvado. Bet klausykit, bet tikėjimas kuo? Tikėjimas, kad aš teisingai darau. Kad man kažkurios kompanijos marketingo planas yra sunkesnis. Kažkurios yra lengviau gyvendinamas. Kažkurie, visokių tų niansų yra. Taip. Bet iš tikrųjų, kad tai yra, kad gal tai ir nedėlų, bet tai visiek yra geriau. Tu pasirinkėsi, ką tu daryti, ką tu nori. Tu nori tik savo vartoti, prašau, tu gali vartoti pilną kainą, aš to galiu siuntinėti, tu moki ir tas skirtumas, man bus ta marža man kišeniai. Taip, beveik visose kompanijose taip yra, ne? Dabar, jeigu tu įsigysi, tu savo pirksi produktus gerus už žemesnę kainą. Tai o čia piramidė, jeigu tu pirksi tą produktą, kur galėtum, tarkim, už 10 eurų, tai dabar tu pirkysi savo už 7 eurų. Taip. Nu, tai čia ir durnam aišku. Kad 7 geriau negu 10, ne? Tuos 3 eurus gal galim ir kitur išleisti, gal vaikam ledų nupirkti, ne? Dabar, jeigu tu su kažkuo tai, paprastai kompanijose dar yra tie visi produktai įvertinami kažkokiais taškais, balais ar kažkaip, ne? Tai dabar, jeigu nuo to dar tu gausi kažkokią tai gražą iš kompanijos, jeigu kompanija pasidalins su tavim savo pelnu, ar blogai? Super. Gerai, mes jau nuėjom į maksimą, gaunam kažkokius ten bonusą, kažkokį ten kažką tai renkam, bet ten tų automobilių nepadovanoja, ne? Čia galima tai padaryti. Tai kodėlgi ne? Čia tiesiog kalba žmonės, kurie yra, kažkaip, aš sakau, piktumas šį dievą, tas akmuo čia stovi, kažko negali įsilaisvinti, kažko tai yra. Tai gal įsiriekite išėję į gatvę kažkokį, kažkam tai
Snukį užvažiuoju, tai čia ką, nežinau ką. Pavyzdžiui, akmenį. Kartais reikia žmonėms, žinokit, kartais kalbi. Ai, viskas man gerai, viskas gerai. Kartais reikia tos druskelės užpilti ant tos žaizdos. Pavyzdžiui, man merginų jau daug sako, kartais sako, aš dirbu Hilton viešbutį. Man viskas labai gerai. O jis sakau, žinokit, ir aš labai Hilton viešbutį mėgstu. Tik tokia smulkmena. O ką mes ten veikiam? Ar mums ten kas nors kavą verda ir kambarius tvarko? Ar mes? Arba dar vienas mano toksai distributorius vienakas sakė, aš labai mėgstu kvepalus. Bet anksčiau aš visą laiką būdavau kitoje prekystojo pusėje, toje prekystojo pusėje, kur duoda pinigus. O žinokit, dabar aš perėjau į kitą prekystojo pusę, kur gaunu pinigus. Tai. Kur jam geriau. Taip, kad ir blogai kalbėti, ir nepatikti, kiekvienas turi teisę. Kiekvienas turim teisę kartais būti neteisus. Taip. Ir visiškai pabaigai, tiesiog dabar šis jūs vieną palinkėjimą, tiesiog jūs visada turite atrodyti prabangiai, gražiai, motivuota, nes esat vedrys, esat tas žmogus, kuris nu, daug kam esat pavyzdys. Ar, nu, kiek tai kainuoja, ar tai nėra sunku? Tiesiog, kad būtų pavyzdžiui, nes... Reikia, aš, nes, nu, kaip sakyti, nu, turbūt ne taip prabangiai tvarkingi, bet žinau, kaip tu turi būti švarus žmogus, ane? Tu turi būti, kaip sakyti, mes turim būti tokie, kokių norime žmonių pakviesti į savo verslą. Nes, kaip sako, panašus pritraukia panašius, taip. Aš ne toli gražu nesivaikau pas tų paskutinių tų madų, nes man, kaip sakyti, aš ne tokia jauna, bet tiesiog sengiuosi atrodyti padoriai, pagal galimybės. Taip. Labai džiaugiuosi, kad, pavyzdžiui, mano, man galbūt pinigai leidžia pagelbėti padaryti geresnį gyvenimą mano tėveliams. Tarkim, prieš tai keletą metų, tai prieš 6 metus, kai man buvo 55 metai, kai dariau savo... Kai man buvo 50 metų, tai aš visiškai nešvenčiau savo gimtadienio, išvažiavau Ameriką mokytis į tinklinio marketingo mokytis. Ir manau, kad padariau labai teisingą pasirinkimą, nes tai man davė daugiau tikimį, nes kokiam tu lygėsi, tiek tu ir vertas. Jeigu tu nori vertas daugiau, tu turi išmokti daugiau. Į gyvenimą pažiūrėti plačiau, kad galėtum daugiau vertės duoti kitiems. Tai, o 55 metus aš švenčiau. Ir švenčiau Lietuvoje. Daugiau mano komandos narių iš Lietuvos buvo, dalyvavo, buvo taip pat iš svečių iš kitų. Kokia graži Lietuvėlė, kokia mano komanda, koks gražus Kaunas ir Lietuva. Taip. O savo šeimos nariams, kur sesu atvažiavau iš Amerikos, brolis iš Australijos, norėjau parodyti, kokia šauni mano komanda. Tai va, tada, bet mano brolis buvo ką tik nusipirkęs namą ir sako, žinai, mes negalėsim atvažiuoti, nes čia namą reikia daug įrengti, taip toliau. Ir mano brolinė sako, o mano mamai va, pavasarį bus operacija, o klubą peruosiai, aš turėsiu važiuoti būti ten. Aš sakau, a man nusispėjot. Man duokit, per kurią agentūrą jūs perkat biletą, aš atmokau biletus. Nes galit. Nes galėjau sau leisti, taip. Ir jie atvažiavo, be abejo, pabuvo ne vieną dieną, o visą mėnesį, nes visiek ir laiko kitą, laiko juostą. Ir žinote ką, kai mano brolinė atskrido į Lietuvą aplankyti mamos, tai vos jinai tik nusileido į ruostę, o mama jau buvo mirusi. Tai žinokit, įsivaizduokit, kaip aš jaučiausi, kai jinai man skambina pasakyti, kad mama mirė, bet dėkoja man, sako Irena, kaip gerai, kad tu mus privertei atvažiuoti, nes, kaip sako, mes planuojam, o Dievas juokiasi. Taip pat, ji galėjo pabūti su mama. Tai, jeigu aš negalėčiau, sako, dar toksai geras posakys yra, kad kaip būdamas, tu negali padėti neturtingiams, pas būdamas vienas iš jų. Tai padedam savo, padedam kitam. Taip. Ir visiškai pabaigai tiesiog jūsų palinkėjimas visiems žmonėm, kurie iš tiesų galvoja apie savo verslą. Šiuo atveju tai galima būti verslų teisingai, taip, nes yra ir įmonė, gali pasitikti, viskas tai yra normalus verslas. Tiesiog ką norėtumėt palinkėti žmonėm, kurie yra tinklinio marketinge, galvoja tapti, negalvojo gal dar, bet tiesiog gal jam kažko tai padės ir tiesiog įkvėps. Pakalbėkite su žmogumi, kuriuo pasitikite,
kuris pasiekė tame, ką jūs norite pasiekti. Nes koks yra, ką jūs gali pasiekti, pakalbėti apie verslą, žmogus, kuris tam verslė nepasiekęs. Nesvarbu, kokia tai būtų sritis. Pakalbėkite su žmogum, kuris pasiekė tame versle ir pakartokit. Nes kas tai yra? Kartuom tą patį, daryti tą patį, ką daro sėkmingi žmonės. Taip. Ir nesustoti. Daryti, nesustoti. Padarysim, daug kartų. Jo, padarysim, einam tą mersą nufotkinti. Jo, jo, tai iš tiesų, mėlėjai, ačiū labai visiems. Čia yra Irena Oliver, moteris, kuri turi daug daugiau energijos negu daugelis 20 kelių metų žmonių. Žmonės, kurie tiesiog tiki savimi ir aš, kiek klausimų, kažką sunkaus, nėra atsakymo tokio. Čia paprastumas, emocijos ir greitis. Jo, tas dalykas yra ištrinta, neįmanoma, negaliu. Tai aš manau, kad kai aš rašysiu savo kokią audio knygą, tai man tiesiog, žinokite, bus vienas iš super pavyzdžių. Tai einam, padarysim dar mini fotosesiją prie to kuklaus merso ir tada gerą laiką rašykite, jeigu ką asmeniškai Irenai ar tiesiog kažkam. Kas čia parašė, matau, kad ne vienas žmogus yra prisijungęs. Ačiū, Saulius Bogdanas, 1000 istorijų. Ate. Jeigu norite dar daugiau gero vaizdo, iš mano sudažyto telefono dar geriau matyti, naują padėti nusipirkti į Patreon, 1000 istorijų, 1 euras ar visas milijonas. Perviskit 1000 eurų. Jo, o jūs man už 1000 eurų atsintit kvepalų. Ačiū labai, iki.